tačiau nepataiko, jau palikęs vieną oponentą už nugaros. Pelninkaitis, du taškai su pražanga. Astroje vienos minutės, kiek daugiau negu vienos minutės atkarpa. Šeimininkai žaidžia tiksliau. Progos net pabandyti sugauti kamuolį ir įmesti į krepšį. Pelninkaitis šiek tiek į šoną pasislenka su kamuoliu. Atgauna Vytą Žulskį. Ir šiame sezone Bičkauskis 30 mesdavo 37 procentų tikslumu. Grįžta į žaidimą. Kulvietis iš savo mėgstumo vidutinio nuotolio išvengia Šulskio gynybos, suabejoja savo metimu ir atiduoda kamuolį Lipkevičiui. Dar sveiki Delninkaitis ir trečiasis tikslus tolimas metimas kaip geriausiai savo karjeros metais. Čekukaičio paslaugos tikrai bus netrukus prisimintos po vienos ar kitos minutės. Delninkaitis, dar vienas jo metimas iš toli. Na, neįtikėtinai šiandieną rungtyniauja Tomas Delninkaitis. 4 iš 4. Kulvietis bando atsilaisvinti metimui Tomas Delninkaitis. Jo perdavimas Mindaugui Kupšui. Taip, ypatingai puikiai šioje atakoje sužaidė Tomas Delninkaitis. Puikus, tiesiog puikus šiandien Tomas Delninkaitis. Sustabdo šią ataką ir neskubina žaidimo. Brandus sprendimas. Brandus ir Delninkaitis žaidimas. Dar vienas jo rezultatyvus perdavimas. Atrado save kartu su Mindaugu Kupšu. Bandęs pasistumdyti su Parkeriu. Galbūt jau būtų ir pabaigę savo pasirodymą rungtynėse. Delninkaitis. Bam! Tas išstolimas. Tomo Delninkaičio tritaškis šios dienos rungtynėse. Delninkaitis turėjo pagundą atakuoti iš tolėliau, jo lapkai ir neprameta šiandien. Krepšininkas jaučia rankelę. Tačiau Delninkaitis išplėšė varžovo pražangą, o tai yra svarbiausia. 2 iš 2 yra išimamas iš Virginijaus Šeškaus penketuko. Tomas Delninkaitis vėl jame. Iš toli Tomas Delninkaitis. Darkšta rankelė, kaip turi būti. Bičkauskis savo atsargoje Juventus turi vieną pražangą. Delninkaitis. Bam! Ir toliau. Negalima nesižavėti tokių fenomenalių Tomo Delninkaičio pasirodymų šiandien. Be klaidų atakuoja jis. Sekite Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.